Leidinys Financial Times pranešė, kad Japonija vis labiau linksta prisidėti prie JAV ginant Taivaną galimos Kinijos agresijos atveju. Japonijos pareigūnai neseniai paprašė amerikiečių pasidalinti slaptais Taivano gynybos planais. Be to pastaruoju metu pasisakoma apie išskirtinę Taivano svarbą. Pavyzdžiui, neseniai Japonijos gynybos ministras Yasuhit Nakayama pareiškė, kad mes ir Taivanas esame šeima, o Taivano integralumas yra tiesiogiai susijęs su Okinavos salos saugumu. Tai buvo citata. Amerikiečiai šiuo klausimu yra gana atsargus, nes neva norėtų vykdyti integraciją etapais. Vis dėlto galutinis tikslas – bendras integruotas JAV-Japonijos planas, skirtas Taivano saugumu užtikrinti. Pažymėtina, kad Japonai tikrai norėtų išvengti karo scenarijaus, todėl šios jų pastangos yra siūsti aiškius signalus Kinijai, kurie turi veikti kaip stiprus atgrasimas. Japonija yra išskirtinai svarbi siekiant sėkmingai apginti Taivaną nuo galimos Kino agresijos. Didžioji dalis JAV pajėgų regione bazuojasi bazėse esančiose Japonijos teritorijoje. Tai yra Kadenos oro pajėgų bazėje Okinavos saloje, Misavos oro pajėgų bazėje Honsiu saloje, o taip pat Japonijos uostuose tokiuose kaip Jokusaka ir Sasebo. Idealiu atveju Japonija ne tik pilnai leistų naudoti savo teritoriją kovai su Kinijos agresija, bet ir šalies gynybos pajėgos prisidėtų prie karinės operacijos. Japonija turi vieną stipriausių laivynų pasaulyje. Pavyzdžiui, ši šalis turi 36 sunkiai ginkluotus laivus naikintojus ir fregatas, dalis jų aprūpinta Aegis sistemomis. Taip pat 22 didžiausios pasaulyje dizelinės elektrinės atakos submarinas. Japonija taip pat šiuo metu vykdo savo lėktuvnešių vystymo programą. Tik šiuo atveju du turimi Itsumo klasės sraigtasparnių nešėjai vandentalpa 27 tūkstančių tonų yra modernizuojami, kad galėtų nešti vertikalaus kilimo penktos klasės karo lėktuvus F-35B. Ateityje Japonija planuoja pastatyti dar du šios klasės sraigtasparnių nešėjus, taigi iš viso turės 4. Toks stiprus laivynas tikrai veiks kaip puiki Kinijos atsvara galimo konflikto atveju. Šiuo metu amerikiečiai savo ramiojo vandenino laivynę turi apie 200 laivų, o Kinai 360. Aišku, bent jau kol kas, kad JAV laivai yra didesni ir geriau apginkluoti, tačiau Kinai itin sparčiai vysto savo pajėgumus, o amerikiečiai dėl finansavimo trūkumo ir kitų problemų nevysto šio laivyno pakankamai sparčiai. Taip pat Japonijos parama bus itin svarbi ir dėl geografinių priežasčių. Tikėtina, kad Kinija gali pasirinkti agresijos prieš Taivaną modelį, kuomet šalies laivynas bandys apsupti salą iš rytinės pusės, o šiaurinis raktinis Mijako sąsiauris yra šalia Japonijos Mijekojima salos, virš 400 km nuo Taivanio. Šį pavasarį Kinai jau vykdė pratybas, kurių metu lėktuvnešio Liaoning kovinė grupė praplaukė šiuo sąsiauriu ir atsidūrė į rytus nuo Taivano. Šiuo metu Japonija itin stiprina savo pajėgumus prie Mijako sąsiaurio. Ten instaliuojami nauji radarai, dislokuojami F-35 lėktuvai ir naujos priešlaivinės raketos. Priminame, kad birželio pabaigoje JAV jungtinio štabų vadų komiteto pirmininkas generolas Mark Milley kongrese pareiškė, kad Kinija nori turėti pajėgumus, kurie leistų jai jau 27-aisiais atakuoti Taivaną, tačiau jis nėra tikras, ar Kinai norės jais pasinaudoti. 27 metai yra simbolinė data Kinijai, kadangi tuomet sukaks 100 metų nuo šalies kariuomenės sukūrimo. Kinijos lyderių retorika pastaruoju metu yra nepaprastai karinga. Komunistų partijos 100-mečio proga pasakytoje kalboje šalies vadovas Xi Jinpingas pareiškia, kad siekis atgauti Taivaną yra šalies istorinė misija ir bet kas, kas sieks tam sutrukdyti, susidurs su, cituojame, geležinė Kinijos siena. Čia turėtų omenyje šalies kariuomenę.